Taigi sveiki draugai ir vėl iš savo varpinės, iš informacinio pogrindžio tiesioginė bei perkeltinė prasme išlaidelės tiem, kurie turi galvą. Ir savo galvą naudoja pagal tiesioginę paskirtį. Tai yra be abejo kolegos galvoje. Taigi, mūsų žiniasklaidoje šiaip, pavyzdžiui, Brazilijos įvykiai atsispindi labai retai, net ir tuo met, kai pasaulyje šie sukelia platų atgarsį. Ir visai okay, nemenka, taigi vakar protestuojantis brazilai užėmė kongreso, aukščiausio teismo bei prezidento rūmus. Beje, užėmė pakankamai taikiai, nes apie sužeistuosius pranešimų nėra ir net yra žinių, kad policija pati dažnai buvo nieko prieš nepamatyti apskritai, kas vyksta. Kas tie protestuojantys? Tai buvusio prezidento Bolsonaro šalininkai, kurį pagal šabloną mūsų oficiozai geriausiu atveju vadina kraštutiniu dešiniuoju. O protestavo prieš išrinktą prezidentą Lula da Silva. Iš esmės, vėlgi teoriškai tai, kad būtų lyg ir Brazilijos vidaus reikalas ir ne pirmas toks įvykis pasaulyje ir ne paskutinis, tačiau progresyvioji pasaulio visuomenė griežtai pasmerkė šias riaušias. Beje, dėl šventos ramybės primenu, kad šiais laikais reikia visuomet pasitikslinti, ką gali vadinti riaušiamis, o ką ne. Nes, kaip minėjau, vakar dienos įvykius nuo šiol privalu, ko gero, bus vadinti riaušiamis, o štai va, tokius va, istorinius vaizdus be abejo protestų dėl JAV juodaodžių teisių. Šito va, irgi nepamirškime. Jau kas, pavyzdžiui, tokiam kaip aš, primins YouTube algoritmą. Kas tie pasaulio lyderiai beje? Tai, kurie pasmerkė. Pavyzdžiui, cituojamas Venezuelos prezidentas Nikolas Maduro. Pavadinęs protestuotojus, čia citata, neofašistinėmis grupėmis siekiančiomis nuversti Lulą. Griežtai pasmerkė įvykius ir Kubos vadovas pavadino veiksmus chaoso sukėlimu ir nepagarba išreikštai liaudės valiai. Es diplomatas Josepas Borelis, vėlgi citata, sukrėstas prievartos vaizdais ir karingų ekstremistų įvykdytų vyriausybinių pastatų užėmimų. Bidenas paklaustas žurnalistų, kaip vertina, kas vyksta, atsakė, kad tai, pirmiausia, žodžiu pasakė, pasibaisėtina, o vėliau pareiškė, kad esama Brazilijos valdžia yra JAV visiškai palaikoma, nu ir dar krūva vadovų, kurie irgi pasmerkė nuo Makrono iki, tarp kitko, Džordžijos Meloni. Kas po galais tokio įvyko, kad tų įvykių nepasmerkė, nebent Putinas sukimų, ir tai dar kažin ar dar nepasmerks. Pati priežastis tai abejonė dėl rinkimų rezultatų. Tai yra, brazilai iki galo ne visi tiki. Nes kur naujas Brazilijos prezidentas buvo išrinktas nedidelę persvarą. Beje, kam įdomu, tai abejoti jų rezultatais po oficialaus patvirtinimo, pavyzdžiui, Brazilijos ar apskritai Lotynų Amerikos YouTube ar Facebook segmente tapo neįmanoma. Vat, nu ir fact checkeriai tie vadinami gaudė kiekvieną naujieną ir pavyzdžiui, ką jūs dabar matot, čia vat kaip tik labai iliustratyvu, kad čia paneigiamas iš tikrųjų gandas, bet į paneigiamą gandą sėkmingai įpynė kaip argumentą tokį dalyką, kad Brazilijos rinkimų teismas, jis toks ten egzistuoja, patvirtino rinkimų fakto teisėtumą. Nu ir supras, jeigu jau oficiali institucija patvirtino, reiškia ir tiesa. Bet kokiu atveju aš irgi ne apie tai, ar buvo teisėtai išrinktas, neteisėtas prezidentas dabar, Lula da Silva. Aš apie procesus, beje, kas tas Lula da Silva, kuris palaikymą atrodo gali varžytis, na, nežinau, gal su kokiu Dalai Lama dabar. Nes reikia turėti nemenkus gebėjimus, kad patikti, o tiksliau tikti, vienu metu įtikti, vienu metu ir Venezuelos, ir JAV prezidentą. Pirmiausiai, tai kas jis toks? Tai klasikinis Lotynų Amerikos kairios, o tiksliau savo net karjeros aušroje komunistinės, antiimperialistinės pakraipos politikas. O, beje, tai jo pseudonimas,
kuri šis paėmė, kai dar buvo profsąjungų aktyvistų. Beje, prie Brazilijos karinio režimo dar net būtent už profsąjunginę veiklą neilgai pabuvo kalėjime, visai neilgai, vėliau subūrė darbininkų partiją 1980 metais, kurią iš esmės galim laikyti socialdemokratų partiją. Buvo Brazilijos prezidentu 2003-2010 metais ir visai neblogai jam sekėsi, nes jis pats kilęs iš vargingos šeimos ir pats buvęs darbininkas. Įgavo tiesiog visuotinį palaikymą būtent vargingiausių brazilų tarpio. Vargų Brazilijoje yra daug. Tiesa, jo valdymo metu korupciniai skandalai irgi buvo nuolatinis fonas, bei jis pats buvo apkaltintas ir net kalėjo daug ilgiau, tarp kitko, negu prie karinio režimo. Tiesa, vėliau, kaip ir buvo išteisintas, kai jo prireikė kaip kandidato, va toksai sutapimas. Bet kokiu atveju tai ne Dalai Lama, kaip jūs jau dabar supratot, tikrai ir nekoks Če Gevara irgi. Tai tiesiog labai patyręs kairės pakraipos politikas, kuris puikiai žino, ką kokiai auditorijai reikia kalbėti ir kuriantis. Sakyčiau, klasikinis vakarų sukirpimo socialdemokratas, vienu metu kalbantis ir apie vargšų gyvenimo gerinimą ir tuo pat metu jo vadovaujamas partijos politikai, irgi tai yra plačiai žinomas faktas, vis patekdavo į skandalus už santykius ten su vietos oligarchais. Vat ir galiausiai jis pats, atėjo laikas ir pats įklimpo. Lygiai taip pat jis sėkmingai surinko, tarp kitko, buvusio prezidento Bolsonaro, kuris vakaruose buvo išvadintas Lotynų Amerikos Trumpu ir kuris ir konservatorius, ir vadinamas, kaip dabar mėgstama, homofobas, ir socialiai nejautrus, ir nepagresyvus, ir taip toliau, nepatenkintus po savo vėliavą nuo komunistų iki homoseksualistų, taigi vakarų vėlgi socdemų klasika. Tarptautinė politika, vėlgi, tarptautinėje politikoje pasisako labai puikiai suprasdamas auditorijai, kurie kreipiasi. Čia man patiko praėjusiu metu gegužės mėnesio jo interviu Time žurnalui, kur kaip tik buvo pats karščiausias klausimas, tuomet vat prasidėjęs karas, tebevykstantis Ukrainoje. Čia iš vienos pusės jis kalba savo mėgstama beje tema, kad reikia pertvarkyti vat štai Jungtinių Tautų organizaciją, išplečiant galias, nes JAV pradeda karus su niekuo ten tai nederindama, čia kaip matot, vat, jis taip ir pasakė. Iš kitos tiesiai paklaustas vis dėlto apie karą Ukrainoje, vat, nes jis save pozicionuoja kaip antiimperialistas, šis galiausiai sulygino Zelenskį su Putinu, tai yra Putino ir Zelenskio kaltes, kaip jisai taip pasakė, jis jos sulygino vienas su kitu. Vėlgi tai iš tikrųjų, anaip tol nebuvo kažkoks movetonas tuo metu, nes iš tikro, pavyzdžiui, net ir JAV demokratų tarpe buvo tokių, ir Europos kairiųjų tarpe tuo labiau, kurie mane ko gero panašiai. Taigi rezumuoju. Naujas Brazilijos prezidentas yra savas ir suprantamas ir visiškai prognozuojamas savo veiksmuose. Savas, aišku, gana plačiam pasauliui. Tuo tarpu, Bolsonaro tokių nebuvo. Tai vis tik nacionalistas, galima teikti taip, konservatorius, nelabai paisantis naujų madų ir dar sugebantis supykdyti galinguosius. Tai beje buvo tarp kitko per COVID pandemija, kuris gana skeptiškai atsiliepė tiek apie priemonės valdymo pasaulyje, tiek suabejojo, o siaubė skiepais. Ir už tai buvo džiaugsmingai užblokuotas socialiniuose tinkluose ir beje, man tiesiog pasidarė, aišku, įdomu. Iš tikrųjų, koks COVID mirtingumas, nes jam buvo priekaištaujama, kad jo priemonės buvo labai ir labai prastos. Aš pasižiūrėjau, vat, mirtingumas, kaip minėjau, tapo vėliau ginklų jo priešininkui rinkimuose, tačiau, kai dabar praėjo šiek tiek laiko ir dėmesys tam klausimui pandemijos atslūgo, štai statistiniai duomenys prisikaupė. Ir galim pažiūrėti, koks mirtingumas Brazilijoje ir koks JAV šiai dienai. Jeigu skaičiuosim 1 milijonui gyventojų, sutikit, kad tai yra pats toksai aiškiausias rodiklis 1 milijonui gyventojų mirčių. Taigi, kaip matot, vat jums
Vat jums skirtumas. Ir, tarp kitko, įdomu modelį, čia ir Lietuvos garbinga pasaulinė 11 vieta. Tai yra blogiau negu Brazilija ir blogiau negu Jungtinės Amerikos valstybės. Taigi tam tikras išvadas irgi galim daryti. Ir štai čia vėl atėjo tos momentas, po žodžių išvados, kuomet tenka man pakartuoti mano tokią labai jau mėgstamą frazę, kad procesai yra visuomet įdomesni nei įvykiai. Nei kuomet įvykis vat štai toks garsus, kaip dabar. Ir štai vat jūsų dėmesiu straipsnis iš Foreign Policy, straipsnis, kuris šiaip nukreiptas buvo į JAV rinkimų sistemos kritiką, bet remiasi būtent Brazilijos rinkimų sistema ir jos patirtimi. Kas jame kritikuojama? Pirmiausiai, JAV rinkimų sistema, kuri esą daug yra vietos būtent reguliavimo, o vietos reguliavimo dalykas, pavyzdžiui, valstijų lygis, ten 4000 kažkas 800 ten tų reguliuotojų po visą šalį, skirtingose lygmenyse. O ne šauni tokia centralizuota institucija, kaip tai yra Brazilijoje. Aišku, nurodoma, kad būtent daug tų prižiūrėtųjų, reguliuotųjų JAV yra labai blogai, kuomet ir rinkimų rezultatai nepaskelbiami, kurie, kaip ko ne čia ir dabar, ir kai reikia laikytis tam tikrų įstatymų procedūrų iki paskelbiant oficialius rezultatus. Čia, tarp kitko, beje, primenu, kad Brazilijoje balsavimas yra elektroninis, o tiksliau aš jį greičiau pavadinčiau mechanizuotų. Nu, tiek to. Čia jau niuansai. A vat štai šito vat straipsnio kvintesens yra štai šitas teiginys, kodėl vis tik reikia kone momentinio rezultatų paskelbimo, cituoju. Brazilijos rinkimų sistema, sistemos perlas, yra elektroninė balsavimo sistema, leidžianti paskelbti rezultatus per kiek daugiau nei 3 valandas ir patvirtinti juos iki kas nors spės pasėti abejonės dėl jų rezultatų. A tai yra tokia šios straipsnių auksinė mintis. Na ir toliau, aišku, vėl kalbama vėl apie JAV, sugrįžtama į JAV. Vat, jeigu tai būtų, tai JAV būtų eliminuotos valstijos iš rinkimų procesų, ir tai puiku, nes vėlgi argumentas, nes valstijose daug kur valdo respublikonai. Tai va. Taigi paklausite, koks čia procesas ir kokia tai čia konstrukcija. Jaugi viskas labai neblogai dėliojasi į bendrą vaizdą. Pirmiausiai girdėjot siūlymą dėl rinkimų pertvarkos, kur viskas įvyksta greitai, rezultatai tampa kone oficialus po kelių valandų, ne kone oficialus, o galima matyti, norėtų, kad jie būtų ir oficialus. Jei kas ima bejoti jais, tai kaip jau vėlgi matome, argumentas oficialios institucijos patvirtino pakankamas pagrindas, pavyzdžiui, faktčekeriam, tai skelbti tokiu neginčiamu jau faktu, o toliau cenzūra ir blokavimas. Aišku, visa tai realu daugiausiai prie elektroninio balsavimo. Ir tiesą sakant, tai niekaip neiškrenta iš bendros pasaulio šiaip tendencijos, kur dabar tiek etatiniai autoritarai, nors ir to paties Putino tipo, tiek progresyvus vakarų politikai miega ir sapnuoja, kaip čia tos rinkimus paversti savo naudingų mechanizmų. Skirtumas tik tame, kad autoritarai vadovaujasi sena gera klasika rinkimų kontrolė. O štai moderniai labiausiai jodinėja tema, mes žinome geriau, už ką žmonėms balsuoti, ir jeigu žmonės gali suklysti. Mes įdieksime tiek mechanizmų, kad tai taps ir neįmanoma. Vat. Kodėl aš kažkaip pasakysit, o kur čia lietuviškos realijos? Na, pirmiausiai, bendraja prasme, jeigu Jungtinėse Amerikos valstijose ir vakarų pasaulyje kažkas įvyksta radikalaus, tai 3-4 metai ir tas dalykas atkeliaus pas mus. Tai akivaizdu visiškai. Vat. Ir jeigu jau visai norit vat, lietuviško akcento, vat, tai jis yra ir jis veikia nuo 2012 metų. Galima, aišku, šaipytis, kad tai
jaunumui, modernių hunveibinų kūryba. Ne. Pirmiausia, taip nėra, čia ne jaunų, modernių hunveibinų kūryba, šitas projektas turi autorių. O antra, kas vakar atrodė politinė satyra, šiandien jau ima skverbtis į realią politiką. Ir beje, esant, kaip minėjau, pasaulinėms tendencijoms, kad rinkimų vaidmuo bus mažinamas, rinkimai formalizuojami. Vat, ir tarp kitko, Jungtinės Amerikos valstijos ten, su tuos tais 4800 įvairiausių ten, tų lygių rinkimų institucijų, vat, nuo miesto ir valstijos iki didžiųjų, tai aišku, sugriovus šitą sistemą, tai pakankamai greitai ims pertvarkyti savo labui ir kitos valstybės ar kitos sąjungos, vėlgi savo rinkimų sistemas, kokiam labui mes jau suprantame. Taigi štai tokia šiandienos replika, nesileisiu kol kas ilgą analizę, galbūt mes gal apie tai pakalbėkim penktadienį, kuomet bus daugiau laiko ir tiesą sakant susirinks mūsų penktadieninis tradicinis live klubas. Taigi, ačiū, kad žiūrėjot, jeigu patiko, like, jeigu galit pasidalinti, pasidalinkite, neužsiprenumeravot, užsiprenumeruokite. Taigi, iki kito karto. Iki.